Labai sveikinu su gimimo diena ir linkiu visą laiką išlikti 16 širdyje. Su gimtadieniu, ISM! Aš linkiu ISM universitetui išlikti tokiam pačiam versliam ir geriausiam visoje Lietuvoje. Tai mielas universitete, 16 metų, sunkus amžiaus laikotarpis kiekvieno gyvenime. Todėl linkiu rinktis atsargiai su kuo bendrauti, galvoti apie savo ateitį ir svarbiausia likti tokiam pat jaunatviškam, energingam ir nuostabiam, koks jau esi. So I think I made a good decision by coming to this university. I studied here for almost 3 years. And it's been a good journey so far, so I hope the best for ISM in the future. I'll be gone soon, but there'll be a lot more students, and I hope it just does better. Linkiu sulaukti ir gražios žilos senatvės. Sveikinu tave, o kartu ir save, kartu su tavim žygiuojant jau 13 metų, ir savo pačiai linkiu kartu sulaukti tavim tos senatvės. Ačiū. Taigi 16 ISM gimtadienio proga, ISM vadybos ir ekonomikos universitetai norėčiau palinkėti toliau augti ir tobulėti. Taigi, kad mūsų būtų dar daugiau. Norėčiau palinkėti ISM 16 gimtadienio progą, daug šypsenos ir kūrybiškumo. Linksmo gimtadienio. Labą dieną. Universiteto 16 gimtadienio progą norėčiau palinkėti pirmiausia studentams, kad jie liktų studentais, netgi tapę profesoriais. Jeigu tapę profesoriais, jie bus tokie žingeidus, aktyvus ir žavingi, kokie yra dabar, tai universiteto ir visų kitų universitetų laukia iš visai dėtis. Linkim šypsenų, linkim nepamesti žaismingumo, kuris iki šiol spinduliavo, linkim susitelkti ir linkim apkabinti vieni kitus ir tiesiog džiaugtis buvimu drauge. Labas universitete, linkiu būti draugišku ir toliau kuo labiau international. Mes norim palinkėti universitetui tarptautinių ryšių. Kad visi studentai pakiltų liftu, o ne laiptais. Ir inovatyvių idėjų. Sveikinam universitetą. Norim valdybos ir sveikinam ISM su gimtadieniu. Nu ką man palinkėti ISM? Pasakykit. Kad visi išlaikytų matematikos egzaminą. Sveikinu ISM tą progą. Savo universitetui aš linkiu visapusiško klestėjimo. Tai aš kaip ir mano podelis yra ant stalo, nežinau kuris yra. Keep calm and carry on. Sveikinu ISM su gimtadieniu ir linkiu stiprybės. ISM-ui linkėčiau progresuoti lygiai taip pat sėkmingai kaip ir iki šiol. We have some wishes to our universities. First of all, we wish more creative students who are willing to participate in different projects and tasks. Also, we wish our university maybe to have even more sponsors, yeah, partners who can just help it and who can develop our university. And of course, we wish maybe we shall be university to be the best in the world. Linkiu ISM-ui nenustoti tobulėti ir pasiekti dar ir 100 metų. Norėčiau palinkėti visiems dirbantiems universitete lengvų, ilgų metų, nesudėtingų ir optimizuotų procesų. Ir pačiam universitetui norėčiau palinkėti ilgų metų ir gausybės studentų. Daug šiltų akimirkų ir meilės. Palinkėsiu ISM-ui tapti pačiu geriausiu ir didžiausiu verslo universitetu Baltijos šalyse. Linkiu ISM-ui išlikti inovatyviausiu universitetu. Linkiu toliau surinkti geriausius Lietuvos studentus. Linkiu ISM-ui išlikti tokiu pačiu ambicingu universitetu. Linkiu daug kūrybingų studentų. Linkiu įrodyti, kad yra pats geriausias. ISM, ilgiausių metų ir jausių.